Taigi sveiki visi, su jumis Edvis ir šiandien mes esam prie naujo žaidimo, kuris pagal mane yra labai įdomus ir unikalus ir jisai vadinasi Fireworks Mania. Ir čia žaidimas, kur reikia sprogdinti fejerverkus pagrindę ir man fejerverkai patinka, tai einam pasprogdinti. Ir mes turim du mapus, žinokit, gal pabandysim abu, bet pradžioje manau galim bandyti mes miestą. Na ir mes dabar esam mieste ir palydėję, palaukit, flashlightas yra F raidė, okei. Dabar inventorius yra tablas, aš turiu daug fejerverkų ir tūsai yra kiūrai. Turim žiebtuvėlį, turim physics tool. Kas yra physics tool? Palaukit, kas čia yra. Keistas garsas, kai aš nebandau paspausti kažkodėl tai. Ir palaukit, ką aš galiu daryti su physics tool? Tarsi ne fizikos įrankis. Turim kažkokį daiktą čia. Man atrodo, čia yra sprogmenys. Kaip jis veikia? Ai, okei, aš galiu pakelti, žiūrėkit, kažkokią šviesą galiu palikti. Ar aš ką tik ją padėjau į vietą ore. Čia realiai kaip ir garsas modą panašiai kažkaip tai. Na, kas būtų, jeigu aš paleisčiau labai daug fejerverkų degaliniai? Žinokit, galim čia šviesą palikti. Ir aš galiu įeiti į degalinę. O, galim viduj padėti fejerverkų. Gerai, žinokit, tikriausiai galbūt paimsim Amazing Granny. Nuostabi močiutė. Oh my gosh. Gerai, padėsim Amazing Granny tikriausiai kažkur. O, čia vat, ant picos padėsim vat. Op, ir čia jis sukrito. Man atrodo, reikia į žemę juos įdėti gana stipriai, bet jie nelabai nori čia įsidėti. Realiai šiol kas primėčiau labai daug fejerverkų, bet kokių random. Gerai, kas bus, kai šios paleisiu realiai? Ai, nereikia su dešiniu klavišu paspausti, norint, kad jie įsmigtų į žemę, okei. Palaukit, aš dabar turiu žiebtuvėlį, ne, pavyzdžiui, galim jį padegti kažkaip, tai palaukit, aš jį padegiau ar ne? Op, uždegiau fejerverką, aš uždegiau fejerverką viduje degalinės. Jisai skrenda. Sprogo. Oh my gosh, žinu, kad aš noriu čia uždegti kelis netgi. Uždegsim du fejerverkus, man įdomu, kad čia gali daugiau įvykti. Ar tiesiog ten skraidžia random ir sprogsta jie. Bet kaip ir nieko aplinkai nėra. Žiūrėkit, man dar įdomu, ar aš galiu gauti damage iš tiesų su šitus dalykus. Tai aš kol kas palei pats fejerverkus vaikštau. Bet lyg ir aš damage aplinkui negaunu. Nope. Ir prekiam visiškai nieko. Bet žinokit, galbūt pradžioje aš noriu, žinokit, iš tiesų pažiūrėti, kaip turi atrodyti toks dalykas. Ir aš padėjau jas dvi kažkodėl, tai vienu iš jų ore padėjau, to padaryti nenorėjau. Bet mes dabar paimsim, palaukit, ignition tool ir galim uždegti, galbūt abu du netgi uždegsiu. Man įdomu, kaip jie iš tiesų turi atrodyti. Gerai, žinokit, iš tiesų fainai. Tik kad viena spalva. Aišku, čia yra ir daugiau fejerverkų, aš jau tik vieną bandau, bet žinokit, mes bandysim ir daugiau jų. Palaukit, įdomu, aš galiu į namą įeiti. Galiu uždegti sofą. Ne, negaliu sėdi. Žinokit, padėsim galbūt šitam name šiek tiek kitokį fejerverką. Kuo šitas skiriasi, žinokit, man labai įdomu. Kažkoks tai oranžinis, realiai šitą aš irgi name dabar užkūriau. Vaikai, jeigu žiūrit, namuose fejerverkų degti negalima ar nereikia. Gal galim šitą uždegti, kuo jisai įspūdingas. Jis kažkoks tai mėlynas turėtų bent kažkuo būti, bent jau padėmė yra mėlyna. Tai tikriausiai sprogimas bus mėlynas. What? Ai, čia dūminė. Jinai tiesiog leidžiasi ir dūmus palieka. Šiaip mes čia galim iš tų visą fejerverkų šou padaryti teoriškai. Nes čia yra toksai fuse connection tool, tai mes galim sujungti daug fejerverkų iš tiesų į vieną, kaip ir. Pavyzdžiui, galim, žinokit, paimti, mes manau va šitą, kaip pavyzdžiui, galim ko nors dabar dizainą įdomų padaryti. Pavyzdžiui, kažką tai va tokio va galim padaryti. A ne, dar pavyzdžiui, vieną padėsim va į centrą. Ir dar porą va kitokių padėsiu šiek tiek, va taip va kraštuose va. Dar galim realiai va čia, op, net norėjau padaryti, bet padariau. Kai kurie bus žemiau negu kiti, nes aš nemoku jų lygiai padėti. Pasirodo. Ir dabar pabandome juos sujungti visus. Tai pavyzdžiui, šitas sujungsime, palaukit, ir su šitu, va, ir su šitu mes juos visus sujungsim, kad jie dirbtų visi kartu. Na va, sujungiu visus kaip ir fejerverkus kažkam tai linijom, išskyrus tą vieną. Mes šitą, žinokit, galim kol kas patraukti šitą, kadangi jis yra kol kas nereikalingas, tai va, būk ten kažkur tai. Tai va, klausimas, kas bus, kai aš uždegsiu vieną iš jų realiai, aš nesu tikras, ar jie visi užsidegs, ar tik vienas. Ai, visi žiūrėkit, užtega, bet šitas niurelis, ta prasme, tiesiog dega. Jie ne visi vienu metu iš tiesų pakyla, bet vis tiek pakankamai greitai iš tiesų. Cool. Aišku, reikėjo žymiai arčiau dėti, jeigu aš norėjau, kad jie visi vienu metu pakiltų, pasirodo. Tiesiog kaip knatelis gaunasi, bet vis tiek cool. Dar tos vienos keičia pusės. Gerai, žinokit, šitie va centre turėtų pakankamai greitai iš tiesų pradėti degti. Jep, ir jie dabar skraidžia visas pusės. Čia kaip kokie naujieji metai beveik. Cool, gerai, trys fejerverkai pakilo. Aišku, visi vienodos spalvos, bet žinokit, aš bent jau pabandžiau, ar veikia, kas yra cool. Ir tai veikia. Cool. Gerai, šitą uždegsiu, kad tiesiog jisai čia skristų kažkur tai palei žemę, man įdomu, kuris nuskris. Ten kažkur tai į mišką, man atrodo, jisai skris. Ai, jis į žemę užstrigo. Op, sprogo. Gerai, Fear of the Dark. Kas čia per fejerverkas? Galim, žinokit, šitą pabandyti. Ar jis čia kažko labai galingas, kažko labai įspūdingas, žinokit, nesu tikras, bet galim jį paleisti. Wow, gerai, garsai tai neblogi. Ir kas įvyko su juo? Oh! Didelis rutulys sprogo. Aš noriu padaryti tokį didelį fejerverkų šou iš tiesų. Aš noriu turėti tokį sinchronizuotą iš dalies kaip ir. Gerai, žinokit, va kažką tai padėjau čia labai įdomiai iš tiesų, labai įdomiai pusės rodo. Tik dabar reikia juos sujungti teisingai, kad ta prasme jie plius minus vienu metu kažkaip pradėtų degti. Tai aš galvoju, žinokit, pradinį paimsim mes World Stopperį, kad ir kas yra per fejerverkas, nežinau, bet paimsim iš tokio pradžio mes. Ir plius minus visi turėtų tiesiogiai nuo to pradėti veikti.
Tok man reikia sujungti, kad tas yra pirmas, va taip va. Gerai, pradžią kaip ir turiu iš dalies, tik dabar reikia sugalvoti, kaip aš noriu šitus dar kitus paleisti antrinius. Aš galvoju, jie tada maždaug galbūt po šito va eina va šiti va iš karto galbūt. Ir sekantys eis po to šiti. Ir va dar taip va kampinius nuo šitų pajungsiu. Turėtų, žinokit, pagal mane čia visai lygiai gautis. Na va, aš tik taip ir viską sujungiu, taimingą kaip ir padariau lygį. Ir čia bus toks pradinis fireworkas va štai šitas, man įdomu realiai kaip jis įveikia iš viso. Bet dabar mes jį galim uždegti va būtent va šitą va. Jis kažkuo tai įspūdinga turėtų būti ir dabar tie visi dega, na panašiai. Eiga. Gerai, žinai, kuriausiai žiūrim į tą, kaip jis atrodo. Wow, gerai, tas gražus, tas buvo gražus, tas buvo labai gražus. Ir pradėjo visi kiti kilt. Fejerverkų šou. Hebra, padariau fejerverkų šou. What the hell, kas čia buvo? What? Kas čia taip galingai sprogo? Ten buvo cool, žinokit, bet tai taip apšvietė kai reikalas viską. Tai buvo, žinokit, kad aš vėl noriu susprogdinti degalinę. Nu ką, paimsiu World Stopperių ir aš juos padėsiu į degalinę, tris, manau. Tik dabar juos visus reikia sujungti su šituo įsivaizduojamu knateliu. Man domar šis World Stopperis ir sprogo taip žiauriai įspūdingai. Ir aš noriu pažiūrėti, ką jis padarytų degaliniai. Ar čia net neįsprogo taip galingai? Ai, čia tas, kuris labai gražiai sprogo visgi. Wow. Okay. Sulaužiu degalinę. Ebra, sulaužiu degalinę. Oh my gosh. Pametė ženklą, bet prekes vis dar stovi, pizza vis dar egzistuoja. Tai gal čia šitie viperiai buvo, žinokit, nesu tuo dabar įsitikinęs, bet galim pabandyti viperiai. Čia gal jisai taip galingai sprogo, kur tai visą dangų apšvietė, bet taip kai reikalas. Noriu pažiūrėti, ar čia jisai viskas sprogo. Kaip atrodys degalinė iš tolo. Op, nieko neįvyko. Bet čia vis dar svylo kažkas tai. What the hell? Okay. Fireverkai yra pavojingi. Aš uždėjau miestą su to fireverku. Oh my gosh. Jis taip galingai sprogo. O, žiūrėkit, net šitas vat antenas televizijos nunešė. Einam, žinokit, daugiau namų sprogins tuo viperiu. Oh my gosh, kas tai mašinai? Jinai ratus pametė. Žiūrėkit, degalinė sprogo. Aš taip noriu, žinokit, dabar šitų paleis va šitam name ir pažiūrėt, kas įvyks nuo to. Gerai, dar vieną dydžią blogai padėjau, bet nieko tokio. Žinokit, ką, sujungsiu dabar visas su tais, bet man čia kol kas nelabai pasiekė, bet gal palaukit. Ai, galiu iš to, taip, okay. Man labai įdomu, kas iš to namo dabar liks. Aš uždėksiu šitą vat daiktą. Jis taip ne vaikiškai galingai sproksta. Bet taip kai reikalas sproksta, aš noriu pažiūrėti, kaip rojas namas iš tolumos. Okay, kažkas nuskrido, tai tikrai. Ir čia kažkoks antrinis sprogimas būna. Oh my gosh, durys skraidžia visokiausios. Antram aukšte matau šviesų. Nu ir kaip atrodo vidus? Ar čia viskas tvarkoj kažkaip tai atrodo? Kažkokios durys, tai kad nuskrido, tai tikrai. Nu gerai, šitas kambarys tai išsivartė kažkaip. Tai man atrodo, čia galbūt fireverkas įskrido iš tą kambarį. Bet mes turim daugiau nei raketos, mes turim žiūrėkit ir dėžių, ir firecrackerių turime, ir noveltys. Kas yra noveltys tiksliai? Ai, man atrodo, žinau, kas yra noveltys. Man atrodo, čia yra tie, kur galbūt šviečia visokiausi dalykai. Žinokit, nežinau, bet galim uždegti, ką šitas tiksliai daro. Aš nežinau, kas tiksliai daro šitas dalykas, bet uždegiau kambarį. Ai, ai, čia tie, kur šiaip šaudo tokias spalvas, žinau šitus fejerverkus. Oh my gosh, PewDiePie, oh my gosh, turim PewDiePie'us už šį daiktą, Mr. Beats. Čia galbūt tokiu dideliu tigru sprogs, šiaip žiauri cool, man atrodo turėtų. Gerai, sprog tu pirmas, ir kuo čia sprogs jisai? Ai, ne, tiesiog spalvom sprogsta, ir man atrodo tiesiog jie šaudo pastovi ar ne, lyg ir ne, pa vieną šuvį duoda jie. Tai kad tą kažkaip per toli padėjau, tai paskutinis šuvis kažkaip labai vėluoja. Bet cool. Einam padarysim labai durną dalyką, tai uždegsim fejerverkus prie sprogstamų dalykų. Man labai įdomu, kas nuo to bus. Dumbumas. Oh my gosh, gerai leidžiam dumbumą šitoj vietoj. Bet maždaug va čia va paleisim dumbumą. Labai įdomu, kas nuo to įvyks, kad čia yra tiek daug sprogstamų dalykų aplinkui. Kai deg! Oh my gosh. Oh my gosh. Nežinau, kas čia viduj vyksta, bet kas ten įvyko? Oh my gosh, kaip čia cool atrodo. Žiūrėkit, net debesys nusidažė raudonai. Bet čia kol kas buvo labiausiai cool dalykas, ką padariau. Ir čia palaukai dabar klausimas, ar čia vis laik buvo tuščia, ar čia viskas išskrido. Oh my gosh, čia palaukai tas vienaragas iš Mr. Beast video. Aš noriu pažiūrėti, kas įvyks, kai mes čia labai daug degių medžiagų pridėsim į namą. Bet kažkokių vaikų kambarį padėsim, daug sprogstamų, va tokių dalykų, man labai įdomu, kas bus. Imam Viper 2 kažkokį, tai galvoju, šitas galbūt sueis, paleisim vieną, galbūt kelis paleisiu, žinokit, aš juos. Ir uždegsim vidurinį. Ir tiesiai nuo vidurinio dabar tie pradėjo degti. Na ir žiūrėsim, kas įvyks namui. Kas įvyks namui? Ar jis sprogs galingai, ar nelabai? Įtartinai, jis sprogo tai gražiai, bet oh my gosh! Uždegiau namą. O, mašina kėmė. Viskas dega, kai reikalas. Bet lyg ir dar pakankamai tvarkinga, ta prasme. Kad biški dega, čia nieko tokio, bet antras aukštas irgi sprogo.
Oh my gosh, kaip čia viskas dega. Žiūrėkit, dar čia dega lova. Kiek čia mes turim daug fejerverkų, žinokit, ir aš noriu labai išbandyti viską. Ir aš lyg ir viską sujungo, dabar beliko tik tai uždegti pirmą fejerverką. Tai yra va šitą, vat, Viper 2. Jis bus pats pirmas, kuris skris į viršų. Ir man ruoš yra vienas tas gražesnių lyg, arba tas stipresnių. Ir jau man atrodo dėžė šaudo. Wow. Čia žinokit, iš tiesų galima labai daug fejerverkų prikurti. Ir čia galima labai daug visokiausių scenarijų prikurti. Oh my gosh, kažkas dūmus leidžia. Kaip cool atrodo, oh my gosh. Ir dar vienas paskutinis, ir dar du paskutiniai skrido, wow, smiley, finalui, smiley. Ir hebra, mes esam dabar ranch žemėlapį, tai mes dabar esam rančioje kažkokioje, kur yra daug visokiausių augalų ir manau, čia yra daug kas, kas gali užsidegti. Čia manau, aš galiu tiesiog uždegti su žiebtuvėliu kokį nors augalą, ai, nelabai. Žinokit, čia tai aš manau, galim, žinokit, padaryti irgi daug žalos. Gerai, žinokit, galim, o, Chinese wall galim paleisti, nežinau, kas tiksliai yra, bet žinokit, čia gali šitą gražiai irgi atrodyti ir padėsim mes čia į tarp augalų. Degam fejerverką, kaip jis atrodys, realiai ten tarp kažkokių, tai nežinau, gal ten kukurūzai galbūt ten yra. Čia tokie. Ai, bet dar pagalit kartą šaudo, amazing. Kokie rožiniai ir balti, šitą visai gražus iš tiesų. O, labas tau, pikčiurna, oh my gosh, koks tu piktas. Na ką, mes jį nusprogdinsim šitą dalyką. Šiaip įdomu, aš šitą sugebėsiu, aš paleisti šitą, nežinau, pabaisą, vat kažkaip pamiršau, kaip vadinasi, bet į viršų. Jis išskrido, ne? Ne, jis vis dar žemėj. Op, bet augalų tai nebėra. Šitas namas, žiūrėkit, yra dar kūrenamas ir čia šviesos vidu dega. Yra krosnis. Nu, kas bus, jeigu mes padėsim, pavyzdžiui, nežinau, fejerverką šalia krosnies. Pavyzdžiui, va kažkur, tai va čia va galim padėti vieną. Op, ne taip nenorėjau padaryti, bet va taip. O, jis užsidegė. Žiūrėkit, iš tiesų veikia laužas, tai jis uždegs fejerverką dabar. Jis sprogs viduj. Man įdomu, kas nuo to bus. Op, sprogo reikalas, bet nieko nevyko. Šiaip gražu. O, palauk, antras užsidegė. O, irgi nieko nevyko. Šiaip šitas žiauri gražus yra fejerverkas. Ir žinai, kas man yra dar labai įdomu, kas pasiko, mes padėsim dėžės aukštyn kojom. Va štai va taip va. Nes iš tiesų kartais žmonės netyčia galbūt padeda fejerverkų dėžę aukštyn kojom, tad būna daug blogų dalykų. O kadangi čia yra tik žaidimas, tai mes drąsiai galim tai padaryti per žaidimą. Na, viską apjungiau nuo centrinės dėžės ir dabar beliko uždegti centrinę šitą dėžę. Jinai šaus iš pradžių į apačią. Kas būna, kaip šauna fejerverkai į apačią? O. Vienas iššovė. Cool. Jis sužiūri gražu, kai sakė šauna į apačią. Tarsi, oh wow. Ok, dabar žinokit, čia gali būti biškai chaosas. Gerai, žinokit, prasto žaidimai yra iš tiesų įdomu, tokias vat nesąmonės daryti, bet iš tiesų tai tikram gyvenime čia būtų žiauriai pavojinga. Wow. Oh my gosh, kiek čia daug. Gerai, žinokit, gal šiek tiek padauginau iš tiesų šių. Gal šiek tiek padauginau. O, kiek daug žinokit skirtingų fejerverkų pridėjau. Dar vieną iš jų kažkaip labai aukštai netyčia padėjau, bet ką padarysi. Tik dabar reikia viską man vėl sujungti, žinokit, visiškai randomiai, kad tiesiog čia po to taip prizigzaginsiu, kad bus tiesiog daug įvairovės. Tai čia bus toks taip po to labai nekontroliuojamas sprogimas. Gerai, žinokit, manau prizigzaginau kaip ir gana normaliai. Iš tiesų tas vienas, kur aukštai gana keistai atrodo. Tačiau pagalbėti, čia būtų dabar toks labai labai galingas sprogimas. Žinokit, galvoju kažkur nuo centro pradėsim. Tačiau šitą uždegsiu, atsitrauksiu toliau ir eisim žiūrėti fejerverkus. Ir viskas, fejerverkai baigėsi, iš tų buvo žiauri cool. Ir ką tik mačiau, kaip išnyko man prieš akis realiai viena iš dėžių. Tai jos pasirodo tiesiog išnyksta. Na, bet žinokit, gal aš labai noriu ištaškyti šitą namą dar, taip jau nevaikiškai ištaškyti aš jį noriu. Aš tiesiog padėsiu čia tą dumbumą šitoj vietoj, jį paleisiu, žinokit, ir žinokit, aš manau, kad jau šiam kartui bus kaip ir viskas. Realiai uždegėjom kaip ir namą, ir pasirodo aš vieną fejerverką prieš tai praleidau. Namas sprogo. Žiūrėkit, arba galim uždegti šitą fejerverką, vat. Tiesiog dėl sėkmės va šitam namui. Sudeginom namą, why not. Šiaip fun žaidimas, fun žinokit, žaisiu fejerverkais iš tiesų. O, buvo pretty. Na, hebra, žinokit, bet šiam kartui, manau, buvo kaip ir viskas, tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo visi ir viso gero.